Sveiki kanalo žiūrovai. Sveikas internete. Čia kulinarinis kanalas Vyriška virtuvė. Šiandien pas mus svečiuose yra Darius, visiems žinomas kaip Kazanas ant ratų, įvairių plovų žinovas. Dariau, ką tu šiandien gaminsi? Šiandieną gaminsim tokį įdomų plovą, chorizmos uzma šventinis plovas. Šiam patiekalui reikės. Naudosim aliejų. Šitas plovas išsiskiria tuom, kad jame naudojama tik tai druska. Ryžiai, galima sakyti, kad tai lazeris, bet tai yra 97% atitikmuo lazeriui. Tokius ryžius galima įsigyti tik pas mane. Česnakas, morka, svogūnas, jau jisai supjaustytas, razinas, aviena, avienos mentė, vanduo. Plovai kaip ir viskas. Čia, ką matote, pomidoras, paprika, chorizmo lepioška, aš ją pats kepiau. Kai būna šventė, daroma vestuvė, tai gaminasi tokie vadinami pusryčiai uzbekiški šurva. Tai va mes taip pat pasigaminsim ir tą šurva. Kadangi mūsų plovas nėra didelis, tai aš šitą gabalą vienos pasmulkinsiu tokiais gabalais. Jeigu virčiau didesnį plovą, tai šio net nesmulkinčiau. Tokį gabalą ir dėčiau į puodą. Tu, Dariau, gamini didelius plovus šventėm įmonėm? Taip, gaminam 100 ir 500 žmonių. Didžiausią kazaną turiu 225 litrų, apie 450 porcijų telpa. Šitas plovas pradeda gaminti nuo ryžio apvirimo. Žiūrim temperatūrą, apie 70 palaukti, kol pakils temperatūra. Morką pjaustom apie porą milimetrų, va taip šinkuojam. Tik tai paliekam, nepjaunam tos pačios šerdies. Pačią šerdį tiesiog kas norit valgykite arba išmeskite. Klausiau dirbtino debilo, kodėl taip daroma, kodėl tą šerdį paliekam. Tai greičiausiai priimtinas atsakymas yra tai, kad vis tik tai yra nuo senų tradicijų. Virimo metu tai yra stabiliau. Šitą morką verda ir išlaiko savo tekstūrą. Dar ypatumas šio plovo, jame naudojamas tik tai vienas prieskonis, tai yra druska. Ir šitas plovas dar vadinamas dietiniu plovu. Dabar prieš dar užmerkiant, mes padruskinam gerai ryžius. Ir taip pat mėsą druskinam iš anksto. Tai matuojam temperatūrą, 70. Pamerksim ryžius. Dabar biškį prasiplausamas juos. Dar pasūdysim vandens. Ir čia tam vandenį virsim ryžius? Taip, apvirsim ryžius. Bet tie ryžiai, kada apverdami, mes juos nusunksime atskirai ir juos turėsim padžiovinti. Tiesiog imam tokį sytą, va čia va surišim šitą medžiagą. Taip va ir tiesiog dėsim. Ir čia apvirtus ryžius dėsim nusausinimui ir apdžiovinimui. Praplovėm, pamirkėm ryžius, dedam mūsų ryžius virimui, virsim iki 60–70% ryžių išdegimo rezultatą. Praktiškai mes juos imam. Vat kai toks garsas, jau galima imti. Taip, jis turi nebarškėti. Jie dar gaminasi, kadangi jam yra drėgmės, dar jie gaminasi. Bet kada jie apsausės, jau jie nesigamins. Apvirti ryžiai 5 minutės. Dabar apsikepinėsim mėsą. O tam pačiam kazane negalima buvo daryti? Galima viską tame pačiame kazane, jeigu turim laiko. Mes čia turim apie 1,8 kg ryžių, apie 6 samčius. Įkaitinam aliejų ir dėsim dabar mėsą. Mėsos paėmiau 2 kg ant tokio kiekio už tai, kad turim vidą. Vidai, įveiksim šitą plovą? Tai kaip tokios skanaus dalykų neįveiksi. Kaip Darius pagamina, tai čia viską galiu įveikti. Apkepinam mėsą apie 5 minutės kažkur, tai ir dabar papildom truputėlį vandenio. Ir čia tai gaminamas zervakas? Taip, tik mažinsim ugnį. Dengsim ir paliksime pusvalandžiui pavyks.
šitas patiekalas yra Chorezmo vestuvinis šventinis lovas suzma vadinamas. Tradiciškai jis gaminamas labai anksti ryte. Tie žmonės, kurie verda, laukia, dirba ir taip toliau, aišku, išalksta, taigi pasidaro dar Chorezmo pusryčiai, šurva. Tai va, imama Chorezmo lepioška, jinai būna apie poros centimetrų storio, jinai yra laužoma. O kaip ta lepioška kepama iš ko? Vanduo, miltai, truputėlį mielių, va, ir jinai subadoma, padaromas štai toks va, raštas, kad jinai neišsipūstų man, tai ją visą subadžiau. Štai taip va padarom. Imam šito svogūno, pomidoro, pusryčių patiekalas. Nu, čia jau bus mūsų geri pavakariai. Na, čia patys kalti, nu tai ką. Vėlai pradėjom. Vėlai pradėjom. Pas mūsų šventė prasidės vakare. Išvesim visą naktį iki ryto. Sezonas baigėsi, aš galiu švęsti visą savaitę. Paimam paprikos, taipogi. Jeigu švęsti, iššvęsti. Štai taip, šitame etape kol kas tiek. Praėjo pusę valandos. Zervakui virt užteks, kadangi mėsa yra labai gera. Nesukę išimam. Dedu aš ją iš karto ant mūsų vadinamų vėlyvų pusryčių. Ta lepioška irgi persisunks to sultinio. Taip, dabar va, kažkiek to sultinio dar užpilam truputėlį. Visą sultinuką išimam. Šiek tiek paliekam. Dedam morkas, kadangi 1,8 ryžių, tai apie porą kilų reikėtų morkų. Grąžinam mėsą. Taip. Dedam svogūną. Būtent šitam plove, kas yra įdomaus, tai kad svogūnas neapkepinamas. Ruškinsis, jo, jis neapkepinamas. Dedam razinas. Dedam morkas. Dėsim čia va česnakiuką. Čia nemažai razinų. Šūdo negaminam. Dabar dedam ryžius. Šitame etape ryžiai truputėlį sušoka į gabalėlius, tai yra variantas juos praaeruot. Čia dabar klaus, kiek čia litrų kazanas? 12 litrų čia kazanas. Taip, dabar sulaistysim, kad daugiau suriebalo eitų. Šiek tiek dar juos pamaišau. Formuojam, padarydami tokį įdubimą iki morko. Ką vadinam plovu? Ar žinai, Gintarai? Nu, pasakok. Plovu tai yra ryžiai, kada jie apdirbami dviem etapais. Vienas etapas tai yra jų apvirimas, o kitas etapas yra garinimas padengiant riebalinius sluoksnius. Tai čia bet kuriam plovui tai? Taip, jeigu ryžiai yra taip padaryti, tai vadinasi, jie yra plovas. Dar šiek tiek sudėsiu. Sultinio nuo viršaus imu daugiau, kur riebalo yra. Ir čia supilu sultinio. Dabar skylutes padariau. Va. Taip. Ir dabar dedam vandenį. Dabar paliksim apie valandą laiko, pusantros brandinimui. Ant nedidelės ugnies? Minimalios? Tai pasmulkinam mėsos čia, kol pagrindinis plovas gaminasi užkandėlė alkaniem. Alkanų tai jau mes turim. Vyrai imam rankom lepioškės ir valgom. Nu, kaip skaniai nuėjo. Lepioškės reikia mažiau, daugiau mėsos. Nu, čia prabilo galiūnas. Ir kaip čia tas skonis, kas gali pakomentuoti? Skalsu atrodo. Kaip alkanam, tai lašybys. Labai valgy, Kad mėsos liktų tau daugiau. Žulkiam. O vyram reikia mėsos. Šurvos praktiškai neliko. Dar yra. Dar turim vieną vestuvininką, kuris dar damuš viską.
Nu, reikia pamaigti, kaip sakoma, ne tam gėda, kas daug ėda, bet kas prisideda ir nesuėda. O, Tai reikia suėsti. čia kažkokia išmintis. Praėjo 1,5 valandos ir atidaromės tą mūsų plovą. Žiūrėsim, kas čia mums gavosi. O, koksai vaizdelis. Ryžiai tai aš jau net matau iš karto, jie tokie purus. Žiūrėkit, kokie purus ryžiai. Va, matot, na, kaip jie byra. Kituose plovuose taip nepamatysit, bet va čia yra tiesiog, nu, kas mėgsta plovą, supranta, tai va, ryžiai kokie, tiesiog va, tai auksas, o ne ryžiai. Šimsim mėsukę, važiuokit, koks grožis. Kur jūs pamatysit tokį grožį? Tik pas Kazaną ant ratų. Štai, tiesiog gražu žiūrėti. Štai koks plovas. Pagamino Darius plovą, kurį turbūt gyvenime ragausiu pirmą kartą. Dariau, kaip dar pakarto, kaip jis vadinasi? Tai yra Chorezmo siuzma šventinis plovas. Paragaukim Chorezmo šventinio plovo. Va, mėsa tai va, matot, va, visa va, yra. O, ryžiai tai čia super. Ryžiai, yra. Dariau, jau tu gali savo šeimos restoranėlį šitą plovą drąsiai siūlyti visiems. Man patiko. Labai skanu. Ir prieskonis vienas vienintelis – druska. Jo. O kumino yra čia? Ne. Ne, kumino Man nėra. tik druska. Ir pažiūrėk. Svogūnas troškinosi. O nekepė. Nekepė. Tai skaniausias plovas, kurį esu valgęs. O kaip jūs manot kiti? Aš negaliu sustoti, negaliu kalbėti, nors turiu daug ką pasakyti. Kažkas nerealaus. Druskininkų plovo renginių vedėjas pasako tokį komplimentą, tai čia daug reiškia. Žinau, būtum su tokiu plovu, tikrai būtum laimėjęs plovo čempionatą. Taigi, jeigu jums patiko šis video ir šis Dariaus pagamintas plovas, dėkite laikus, prenumeruokit Vyrišką virtuvę ir visiems skanaus ir iki kitų skanių susitikimų.